13 dalis Įlietoji kontempliacija. Vieną tamsią naktį, meilės troškulį degdama, o sėkmė palaiminga, išėjo nepastebima. Namuos jau buvo stojusi tyla. Šventasis kryžiaus Jonas. Šventasis sako, į tamsiąją naktį sielos pradeda žengti tada, kai Dievas jas išveda iš pradedančiųjų, medituojančiųjų būklės į dvasinį kelią ir pamažu perkelia į pažengusių, kontempliuojančiųjų būklę, kad pasiektų tobulųjų dieviškąją sielos susivienimo su Dievu būklę. Visas mistinis kelias nuo pat vartų, tai yra kontempliacijos, iki gilaus įėjimo į Dievą, kur įvyksta mistinis susivienijimas ir sudievinama žmogaus būtis, vyksta naktyje. Protai ši naktis yra tamsi, bet dvasiai šviesi. Dievas ir jo pasaulis yra be galo paprastas. Kai leidėsi vadovaujamas dvasios maldos gyvenimas su paprastėja iki paprasto širdies žvilgsnio, iki meilingo dėmesingumo, paprastos ir išmintingos sielos, trokštančias vien suteikti Dievui malonumo, yra su juo, čia atranda savo poilsį ir stiprybę. Jei išvers šiame kelyje, ateis diena, kuomet Viešpats joms tars. Gerai šaunusis ir ištikimasis tarne, kadangi buvai ištikimas mažose dalykuose, aš tau pavesiu didelius. Eikš į savo šeimininko džiaugsmą. Dideli dalykai dvasinėme kelyje prasideda įlietąją kontempliaciją ir mistiką. Asketinėme maldos kelyje besimeldžiantysis eina savo pastangomis, aišku, padedant Dievui. Bet žmogaus žingsniu pažanga priklauso nuo jo pastangų ir dosnumo. Su Dievu bendrauja žmogiškomis mintimis, įvaizdžiais, žodžiais, jausmais ir taip toliau. Netgi susikopimas ir tyla sukurti žmogaus. Mistinėme kelyje vadovauja dvasia. Pažanga visų pirma priklauso nuo ištikimybės šventajai dvasiai. Dieve yra trys asmenys, kurie tobulai tarpusavyje bendrauja be žodžių, be sąvokų. Kiekvienas toks, koks yra, atsiduoda kitiems. Kai dieviškoji dvasia paima vadžias, ji apvaldo besimeldžiančiojo dvasę, nutildo jo protą ir įveda į Dievo sritį. Kontempliacijoje Dievas savo begalinę meilę atsiduoda kūriniui, o šis be išlygų atsiduoda Dievui. Kontempliacijos esmė – nauja šviesa, galingesnė už žmogiškąjį protą, todėl jam ji yra tamsi naktis. Taip pat nauja meilės liepsna pranoksta pojūčius. Todėl žmogus gali patirti sausrą pojūčių lygmenyje. Tai tęsiasi, kol besimeldžiantysis apsivalo ir tampa tokiu, kokiu nori Dievas. Kas pripratęs prie vidinės tylos, to pasikeitimas yra švelnus ir gali įvykti nepastebimai. Kontempliacijoje yra ne kas kita, kaip paslaptingas, raminantis ir pilnas meilės Dievo įsiliejimas, jei tik jam atsiveriama, uždega siela, meilės dvasia. Įsiliejimas ateina tiesiogiai iš šventosios dvasios, kaip grina Dievo dovana, jo norimų metu ir būdu. Ši meilinga suvokima siela gauna atgamtiškai dieviškoji būdu, o ne pagal sielos prigimti. Tai bendravimo su Dievu būdas, kurio žmogus negali pasiekti, nei būti. Jo vertas, bet gali ir turi pasiruošti.
slaptas, niekas nežino, kaip ją gauna, nei kaip tai įvyksta. Besimeldžiantysis susitinka su pačia dieviškąja tikrove, pranokstančia bet kokį žmogišką pažinimą. Dievas slapta aiškina sielai ir ją moko meilės tobulumo. Jai pačiai nieko neveikiant ir nesuprantant, šios įlietos kontempliacijos Dievo išmintis yra mylinti, todėl sieloje palieka dvejopą poveikį. Ją apvalo ir apšviečia meilės vienybei su Dievu. Slapta, nes siela mokantis mokytojas yra jos gelmėje, kurios neįstengia pasiekti prigimtiniai pojūčiai, nei protas, nei demonai. Demonas mato jam pavojingą, Dievui atsidavusį žmogų, todėl sutelkia savo artileriją, puldamas sielą pagundomis, kaltinimais, apkalbomis, tuštuma ir taip toliau. Jei tik Dievas jam leidžia, ramus ir mylintis, tikra ramybė, šalom, visiškas pasitenkinimas, kuomet visa yra darnoje. Tai dvasios antspaudas, pažymintis kiekvieną Dievo veiksmą. Pirmasis žingsnis link visiškos darnos – tai išsilaisvinimas iš ego valdžios. Ego iškreipia tvarką, aš pastatydamas į centrą. Tik su dvasios pagalba mes galime išeiti iš savo įgimto egocentrizmo, perkeiti jį į kristocentrizmą. Mylintis kontempliacijos pradžia ir pati jos esmė glūdi šioje meilės liepsnoje, troškuliu iš meilės degdama. Dievas yra meilė. Kiekvienas susitikimas su Dievu pažymėtas jo meilės antspaudu, tuo labiau tiesioginis susitikimas su juo kontempliacijoje. Kontemplatyvieji žmonės be galo įsimylėja Dievą. Drauge jie yra dideli žmonijos geradariai. Būdami laisvesni nuo ego ir prisirišimų, jie atsiduoda artimui su didesniu dosnumu, atskirimu ir išmintimi. Jei Dievas gauna vietos, kuomet ieškome vidinės tylos, valdydami savo troškimus, užgaidas ir išsilaisvindami iš proto plepalų, jei išmoksname būti su Dievu, nemastydami, pavyzdžiui, ponas Sabijon, do ir taip toliau. Praktikuojant aktyvę susikaupimo maldą, šventoji Teresė, ar meilinga dėmesingumą, kaip šventasis kryžiaus Jonas, tai yra esant sąmoningais Dievo buvimui, nesvarstant ir mylint, be ypatingų veiksmų, netgi ilgai stebint gamtą, priartėjame prie kontempliacijos vartų. Visa kita yra Dievo darbas. Vien tik Dievas veikia, tylinčiai sielai, kalba vienumoje, kontempliacija reikia priimti šį meilingą suvokimą. Siela turi būti labai apmarinusi savo prigimtinį veikimą, kaip Dievas neapsunkusi, besiilsinti, tai yra pasyvi, taiki ir rami. Kuo greičiau pasieksi šią poilsio ramybę, tuo apščiau bus įliejama dieviškosios išminties dvasia, kuri yra meilinga, rami, vieniša, taiki, švelni ir svaiginanti. Uždega siela meilės dvasia. Siela liepsnoja meilę, nežinodama kaip, nesuprasdama iš kur gimė meilė ir polinkis. Įlietoji kontempliacija suvienyje su Dievo tikrove. Dievas yra meilė. Kontempliacija tai kelionė į namus pas Dievą. Žmogaus sukurto pagal Dievo paveikslą ir dalyvaujančio Dievo būtyje esmė yra meilė. Meilė yra tikroji kiekvieno žmogaus būtis, išėjusi iš kurėjo rankų, atėjęs į šį pasaulį, kiekvienas kuria save paveikslą skirtingą nuo to, kuri Dievas jame įspaudė ir su juo susitapatina. Tai turime omenyje, kuomet sakome aš.
Taip į gyvenimo dramą įžengė šis garsusis protė gyvenantis aktorius, vadinamas ego. Į lietuvoj kontempliaciją stipresnė už proto šviesą. Ji atskleidžia kiekvieną melą, kuris jame susikaupė. Taip pat ji galingesnė liepsna, kuri palaipsniui apvalo nuo visko, kas nėra meilė. Nuo prisirišimų, užgaidų, egoizmo ir taip toliau. Tad kontempliacija paprastai yra be galo skausminga ir be galo džiugi. Skausminga, kuomet dvasios šviesa susitelkia besimeldžiančiojo viduje ir išdegina atmatas. Džiaugsminga, kuomet susitelkia į Dievą, atskleidama begalinį jo grožį, gerumą, didingumą, didžiausias Dievo džiaugsmas – atskleisti save kitiems. Dieviškasis mokytojas sako, aš jums tai kalbėjau, kad jumise būtų manasis džiaugsmas ir kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Kontempliacija savo aukštesnėse pakopose atveria nenuspėjamus malonės turtus, bet skelbiame, kaip parašyta, ko akis neregėjo, ko ausis negirdėjo, kas žmogui į mintį netėjo. Tai parašė Dievas tiems, kurie jį myli. Šventoji Jėzaus Teresė sako, kartais viešpats sielai suteikia jai nesuprantamą džiaugsmą ir keistą maldą. Šis sielas džiaugsmas toks didelis, jog jį viena nenori tuo džiaugtis, bet nori papasakoti visiems, kad jai padėtų šlovinti mūsų viešpatį. Patiriant šį didį džiaugsmo proveržį, nelengva tylėti ir slėpti. Tai turėjo išgyventi kai kurie šventieji skelbdami savo Dievo šlovę. Juos laikė pamišusiais akseseris. Koks geras toks pamišimas, jei Dievas mums jį suteiktų. 3 kvietimo į kontempliaciją požymiai. Pirmasis – tamsa ir sausra, kylanti dėl Dievo veikimo, o ne dėl kitų priežasčių. Nauja kitokios prigimties, stipresnė šviesa, protui yra tamsa. Nauja meilės ugnis, deganti žmogaus dvasioje, yra nepasiekiama pojūčiams, todėl jie patiria sausrą. 2. Dvasios laisvė, kuomet išsilaisvinama iš suvaržančių, trukdančių skristi prisirišimų, nebepriklausoma nuo maldos metodų, žmogiškų įstatymų ir taisyklių. Kontemplatyvioji ir kontemplatyvusis visiškai pasitiki su Dievu ir leidžiasi vadovaujamas dvasios įstatymo, o kur viešpaties dvasia, ten ir laisvė. 3. Ir pats tikriausias ženklas – sielai patinka likti vienumoje, nukreipus į Dievą meilingą dėmesį, nieko konkrečiai nesvarstant vidinėje ramybėje, rimtyje ir poilsyje, neveikiant galioms. Neįmanoma, kad tokia aukščiausia Dievo išmintė bei kalba, kokia yra ši kontempliacija, galėtų priimti kas nors menkesnis nei tyli bei laisva nuo nuoseklaus pažinimo bei pasitenkinimo dvasia. Ko nereikia daryti? Dievas stengiasi laikyti sielą toje tylioje ramybėje, o jis stengiasi šukalioti, vaizduoti, eiti proto pagalba, kaip vaikai, kurias motina neša ant rankų, o jas spardosi, šaukia, norėdami eiti savo kojomis. Tad nei jie eina, nei leidžia eiti savo motinai. Reikia pamokyti sielą, kad nors ji ir nesijaučia einanti, eina daug greičiau nei savo kojomis, nes jie neša Dievas savo rankose. Taip ji eina Dievo žingsniu. Ką turi daryti? Sėkmės paslaptis – veikti pasyviai.
leistis būti ugdomai ir naudojamai, mokėti laukti su tikėjimu ir atsidavimu, švelnios meilės kvėpavime, dėkoti trokštant nemalonių patirčių, bet vien patikti Dievui.